jūs vertinate iš pradžių tą teismo sprendimą dėl pono Giršado? Labai teigiamai. Jisai tik tai patvirtino antikorupcinės komisijos išvadas ir jeigu būtų tada mūsų išvadas išgirstas ir būtų Kubilius turėjęs stuburo, būtų turėjęs, na, politinės valios, nieko daugiau jam nereikėjo, tik politinės valios išgirsti, ką pasakė Seimo komisija, tai valstybė būtų šiai dienai sutaupiusi 500 000, nebūtų tokio didelio ažiotažo ir apskritai dviejų žmonių gyvenimai gal nebūtų sugadinti. Turėtumėm daugiau skaidrumo ir ne formaliai tik tai deklaruota Kubiliaus kova su korupcija, bet realiai vykusia kova, nes matėm, kad tuo metu finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba, dirbant šitiem pareigūnam, kaip žinot, buvo tikrai pradėjusi realią kovą. Vykdė labai daug, labai rimtų korupcinių tyrimų. O sakyk dabar dėl atsakomybės klausimų šioje situacijoje, gal konkrečiai, kam turėtų jūsų nuomonė didžiausias atsakomybės tą naštą kristi? Kam? Prezidentei. Vakar Vitalijus Gailius labai nedviprasmiškai pasakė vienoje laidoje, ką jis rinkščių yra minėjęs, mes tą buvom išsiaiškinę ir antikorupciniai komisijų, kai jam skambino prezidentė su paliepimu atleisti Vytautą Giržadą iš užimamų pareigų. Tai be bejonės už šitą situaciją yra atsakinga prezidentė. Negali jinai daryti jokių tokio pobūdžio paliepimų, negali jos patarėjai, ponas Markevičius, melavo, tą mūsų antikorupcinė komisija, kaip žinot, irgi nustatė, negali meluoti. Antras dalykas, prezidentė toleravo ir tebe toleruoja, pavyzdžiui, generalinio prokuroro pavaduotojo Raulušaičio, kaip žinote, jisai supainiojo viešus privačius interesus, jisai nedeklaravo apie savo labai artimo giminaičio darbą Lietuvos ryte ir buvo jam pavesta tirti šitą istoriją, kas yra, na, visiškai nesuvokiama. Ir, kaip žinote, FTK'as yra aiškiai pasisakęs, kad jisai supainiojo viešus privačius interesus. Prezidentė, jisai tinka, jisai tebe dirba šitose pareigose. Na, čia reikėtų šnekėti ir apie naują vadą finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos, pono Jucevičių, kaip žinote, kuris irgi taip pat, na, viešai melavo, tą vėlgi nustatė mūsų antikorupcijos komisija. Reikėtų šnekėti ir apie naują specialiųjų tyrimų tarnybos vadą, pono Urbonavičių, kuris tuo metu buvo pavaduotojas, kuris išdavė, na, nepatikrinęs pažymą apie Jucevičiaus patikimumą eiti finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos vado pareigas. Žodžiu, labai daug asmenų ir visų jų skirime vienaip ar kitaip dalyvavo mūsų valstybės galva prezidentė. Tai aš manau, kad už šitą situaciją yra atsakinga jinai. Ir už neveiksnę prokuratūrą, kuri iš esmės iki šiol nėra išsiaiškinusi, kasgi nutekino tą informaciją snoro byloje, mes taip ir nežinome kaltų. Tai yra atsakinga jinai. Ir už tai, kad Valstybės saugumo departamentas įvaliauja ir tai daro nuolatinai, ir tai daro, na, dabar jau akivaizdžiai matom, kaip tai vyksta, tai yra praktiškai kišeninis saugumo departamentas, irgi yra atsakinga jinai. Tik tai jinai. Bet ar jūs matote teisinių galimybių kelti klausimą atsakomybės prezidentės nuo šioje situacijoje? Žinote, jeigu tai būtų tokia demokratinė šalis kaip Amerika, matyčiau. Lietuvoje, kadangi visos struktūros, šita prezidentė valdomus, na, valdo tokių principų, kokių valdė labai ilgą laiką mus, dėja, na, okupacinė Rusija, vadinkim, Sovietų Sąjunga. Jinai, matyt, yra, na, išmokusi tokio valdymo stiliaus ir jinai yra padariusi taip, kad visos jėgos struktūros, tame tarpe ir teisingumo struktūros, teismai yra, na, patapę dėja kišeniniai ir šitoj vietoj nematau galimybės. Bet aš noriu pasakyti, kad aš įsivaizduoju, kad normalioje ilgametėje demokratinėje valstybėje vien po tokio fakto paaiškėjimo, kad prezidentė skambino ir liepė atleisti pareigūną, jau greičiausiai tas prezidentas nebegalėtų užimti užimamų pareigų, nebegalėtų būti prezidentu. Supratau, o sakykite dėl pono Palaičio. Na, visgi, jūs irgi to šioje vietoje taip. Ponas Palaitis buvo eilinis reiktelis. Reiškia, jeigu mes matom, kad ponas Gailius turėjo stuburą, taip, ir jisai neatsilaikė spaudimui atleisti Giržadą, tai ponas Palaitis tiesiog buvo menkysta. Jisai jam paskambino, jisai išsigando, pridėjo kelnes ir atleido. Nu, vat ir viskas. Nu, šnekėkim taip. Jisai norėjo ilgiau pabūti šitame poste, jam labai rūpėjo garbė, gal pasivažinėjimai į Palangą ir atgal, aš nežinau.
šitų niuansų, bet jam rūpėjo tiesiog kuo ilgiau išbūti šitame poste. Jis matyti tikėjosi tokiu būdu išsaugoti, nu, nežinau ką. Tai va, o matot, be bejonės valstybėje surasti tokių pareigūnų, kurie išdrįstų tokioj situacijoje atsilaikyti, kaip atsilaikė ponas Gailius, turbūt yra vienetai. Ir kai mes jų skaičiuosim nebe vienetais, o, na, tegul ne tūkstančiais, bet bent jau šimtais, tada mes turbūt kalbėsim apie visai kitokią valstybę ir apie realią kovą su korupcija ir apie realią teisinę valstybę, kuri gina savo piliečius. Dabar kol kas to nėra. Na, bet dabar kaip jūs galvojat, ar reikėtų kažkokių įstatymo projektų naujų, sakykime, vėlgi dėl tos atsakomybės, nes, na, jeigu čia labai formaliai žiūrint, dėl to, kad Palaitis, na, neteisėtai atleido, bet vėlgi jisai nebeina pareigų ir tarsi dingsta žmogus, kuris būtų. Bet kaip reikėtų iš viso koreguoti šitą situaciją? Mato, čia reikėtų šnekėti apie tai, kad apskritai administraciniai teismai buvo sukurti tam, kad jie tos atlyginimo klausimus spręstų labai greitai. Na, ten mėnuo du mėnesiai. Ir tada tos sumos, tie nuostoliai valstybėje neišauktų į tokius, na, beprotiškai didelius pinigus. Čia yra kitas klausimas, kad administraciniai teismai nedirba taip, kaip galvojo įstatymų leidėjas įkurdamas tokį institutą. Tai čia yra kitas klausimas. Na, o šnekant apie, kaip jūs sakote, kas dabar turėtų tą atsakomybę prisiimti. Žinot, aš noriu pasakyti, kad aš pati asmeniškai inicijavau apsilankymą pas Deilį Barakauską, vidaus reikalų ministrą, ir mes esame nunešę jam ir teikę asmeniškai, va taip kaip jums dabar raštą, su prašymu neskūsti pirmos instancijos teismo, sprendimo aukštesnės instancijos teismui dėl Gražvydo ir Gailiaus atleidimo ir sutaupyti valstybės lėšas bent nuo tos dienos. Taip? Ir tame rašte mes parašėme, kad jisai, skūsdamas, prisims atsakomybę ir mes reikalausim, kad jisai iš savo kišenės tos pinigus mokėtų. Tai teisinių tokių galimybių kaip ir nelabai yra, bet moralinis žmogus, jeigu jisai yra moralus, vis dėlto mes tada buvome keli Seimo nariai ir Darius Kolys, mes tada kartuojam visi. Tai moralus žmogus turėtų sakyti taip, gerbėmėjai, čia aš suklydau ir vat nuo šitos dienos aš buvau perspėtas, aš prisimu atsakomybę ir aš dabar, na, ieškosiu pinigėlių, imsiu paskolą ir susikraipštysiu. Manau, kad taip pasielgtų garbingas žmogus. Bet šitas žmogus, kaip aš mačiau iš viešų pasisakymų žiniasklaidai, ne tik, kad nesiūrašė, kas atsakomybės prisimti, jisai dar daugiau, jis aiškina, kad čia ne, vat, jisai net nežino, ten kažkas jo skyriui kažką parašė, ten, žodžiu, apskundė tos teismų sprendimus, nu, žodžiu, kažkas vyko be jo žinios. Nu, tai žinot, kam toksai ministras reikalingas, tai nežinau. O dabar kaip jūs, na, vertinate to pačio vidaus reikalų ministro tokius, na, kaip pasakyti, galbūt dėl Simo ar kaip be pavadinus jau, na, reikia, čia kalbant apie tą teisę dirbti su slapta informacija, jog, na, turi būti konsultacija su valstybės saugumo departamentu ir tada tik bus aišku, ar tikrai ponas Gižardas klausykit, nu tai čia be bejonės, jeigu kas nors inicijuotų interpeliaciją vidaus reikalų ministrui, tai aš ją palaikyčiau net ne visom keturiom, nežinau kiek. Nes be bejonės, nu, jis rodo visišką savo nekompetenciją, jis rodo vėlgi, ką jis parodo, kad jis kaip ir Palaitis nėra savarankiškas net įgyvendinti teismų sprendimus. Jisai turi atsiklausti. Ar valstybės saugumo departamento, ar kažkieno kito, ko jis galbūt nenori vardinti, aš nežinau, aš galiu tik daryti prielaidas, bet be abejonės, kad jis yra visiškai nesavarankiškas, visiškai supančiotas žmogus. Tai jeigu jo frakcijos narį, Seimo narį, Petrą Gražulį, policiją, čia mes galim turėti simpatijų, antipatijų, visiškai nesvarbu, bet surakintom rankom, veidų į žemę, paguldę laiko, ir vidaus reikalų ministras tuo metu guli ligoninėje, nieko nežino ir žinot, policija, tai palaukite, policija turi, taip, jinai turi dvigubą pavaldumą, jinai turi horizontalų ir vertikalų pavaldumą, bet tai tu esi vidaus reikalų ministras, tai yra tavo struktūra. Tai sakyti, kad čia, žinote, na, aš esu ne prie ko, nu, jisai taip nesakė, bet taip elgės. Tai iš esmės pas mūsų valstybėje tampa labai madinga būti ne prie ko. Ir šitas vėlgi išėjo iš prezidentės. Tai yra jos užduotas tonas ir mes visi šitoje valstybėje galim būti ne prie ko. Ir jai taip tiktų. Mhm. Kaip jūs duot, na, Giržado istorijos kontekste, va, teismo sprendimo ir ta ne prie ko situacija dar gali ilgai tęstis. Kada galėtų visiškai su visom teisėm grįžti į tarnybą, ponas Giržadas?
Aš tai manau, kad įgyvendinant teismo sprendimą jis jau turėjo vakar normaliai dirbti savo darbe, nes jeigu buvo neteisėtas įsakymas, kuris panaikino jam teisę dirbti su slapta informacija, tai teismui pripažinus, kad jis yra neteisėtas, jisai automatiškai grįžta į padėtį iki to įsakymo priėmimo ir tas žmogus atgauna teisę dirbti slaptą informaciją. Ir dar mes visi turim jo labai labai gražiai atsiprašyti, kad taip atsitiko. Bet apie kokią šią dar konsultacijas galima kalbėtis. Tai čia, žinot, tai taip situacija valstybėje gali nueiti iki nežinau kur. Tai čia visiškas absurdas. Reiškia, mes dabar turim gauti, aš taip suprantu, kad vidaus reikalų ministrui reikia atsiklausimo, ar jisai gali įgyvendinti teismo sprendimą. Ar jam likti ne prie ko. Vat panašu, va taip. Tada paskutinis klausimas, na, jūsų prognozė, ar ilgai dar postai galėtų pasilaikyti toks vidaus reikalų ministras dabartinis? Aš manau, kad jis net negalėjo ateiti šitą postą, jeigu taip jau labai atvirai kalbant. O jisai išsilaikys tol, kol mus visus tenkins prezidentės vaidmuo šitoje istorijoje. Tol, kol mus visus tenkins tai, kad jinai duoda nurodymus telefonu, kad jos patarėjai meluoja, prokurorai labai aukštas pareigas užimantis nedeklaruoja viešų interesų. Žodžiu, kol visa grandinė neteisėtų veiksmų ir pareigūnų priimančių tos veiksmus ją tenkins, kol jinai juos aukštins pareigose, kol jinai visą tai toleruos, tai tol tokia situacija ir bus. Aš vėl viską suvedu į vieną žmogų. Šitoj valstybei akivaizdu, kad vienas žmogus yra suėmęs visas vadeles ir tam žmogui labai paranku jas, va, taip kaip marionetės, žodžiu, patampyti. Ir kol jinai, kaip aš suprantu, nesiruošė viešai atsiprašyti. Nors visą laiką sakė, kad jinai laukia teismų sprendimų ir žodžiu, jinai laukia, kad teismai pasisakys šitoj situacijai. Nes poligrafas, matote, yra tas vienintelis daiktas, kuris ten jai yra įrodymas. Tai, bet aš negirdžiu, kad jinai išeitų vakar. Pavyzdžiui, aš manau, kad save gerbiantis valstybės vadovas, kaip aš įsivaizduoju, turėjo jau vakar išeiti viešai ir pasakyti. Labai atsiprašau, buvau suklaidinta, man buvo pasakyta kažkas tai, ko teismui nepateikta, aš išsiaiškinsiu, kas man buvo pateikta, na, kuri grandis mane suklaidino, čia jau mano vidaus reikalas, aš išsiaiškinsiu, bet aš labai atsiprašau už sugadintus gyvenimus, bet mes negirdim jokio atsiprašymo. Tai ką rodo? Tai reiškia, kad šitą situaciją valstybės vadovė tenkina.